diena Filipinuose. Šiandien skrendu į Borokai salą. Tai laukiu, kol Aurimas atvažiuos ir eisim į lėktuvą. Laukti, lėktuvas už 2 valandų. Vakar žaidžiau pokerį, dabar visas 3 dienas, 2 dienas turėjau ilgas sesijas. Žaidžiau pokerį, streaminau, nelabai ką daugiau veikiau. Pokeris nelabai ėjosi, tai dabar 4 dienas biškį be pokerio pabūsiu, pasiėmiau kompą, gal video padarysiu per tą laiką, kol būsiu vakare. Tai taip, laukia Aurimo ir eisim per apsaugą. Žiau Aurimas, to ateis. Ateina. Pro apsaugą gan greitai praėjom, dabar atėjom čia pavalgyti kažkokią kavinukę, vien tik mažos tokios kavinukės, čia mikrobanginis maistas toksai. Tai pasiėmiau vištienos, kavos ir Coca-Colos. Ten Aurimas su savo nauja draugė. Tai jo, greitai čia prasieina, nes čia vietiniai skrydžiai, niekas nieko netikrina. Tai porą valandų dar iki skrydžio ir skrisim į... Reikia skristi Kataklaną ir iš ten su keltu reikia keltis į Borokajų. Tell me what you want, what you want, what you want. Give it up, give it up, give it up. Give it up for the love, for the love, for the love, for the love. For the love, for the love, for the love. Tell me what you want, what you want, what you want. Give it up, give it up, give it up. Give it up for the love, for the love, for the love, for the love, for the love of it all. For the love, for the love, for the love. Swear I just wanna be somebody outside trying to meet somebody. Said we just way too dumb and drunken. I just say I'm 21. I don't know what just me, but tell you what, let me dream. Take it someplace you ain't never been. If we break up, just don't make a scene. Tell me what you want, what you want, what you want. Give it up, give it up, give it up. Give it up for the love, for the love, for the love, for the love. For the love, for the love, for the love. Tell me what you want, what you want, what you want. Give it up. Nusileidom Kataklane, Borokai. Čia Kataklanas, šiaip reikia važiuoti, plaukti dar su keltu. Mažos oro uostas toksai visiškai. Einu žiūrėti, kaip čia reikia nusigauti toliau į Borokajų salą. Vienu žodžiu, čia dar reikia pasimti, kaip nukeliauti posto į salą. Tai vienu žodžiu, autobusas, keltas ir autobusas iki viešbučio kainuoja 1050 pesų. Siėmė visą pakuotę, jeigu čia ims atskirai, tai gal pigiau būtų. Čia dar reikia mokėti aplinkosaugos visokius mokesčius, bla bla bla. Tai čia gaunasi, vienu žodžiu, dar reikia kažkiek sumokėti. Mums šiuo atveju vieną pusę kainuos 1050 pesų, kas yra, kiek čia beveik, 17 eurų turbūt. Pigiau negu į Nidą nuvaryti. Bet grįžtant vėl, grįžtant gal kitaip bus, nebereikės ten environmental visokių mokėti. Tai jo, babuso. Kurčis. Atvažiavome į portą, reikia užsipildyti čia kažkokią formą ir tada šoksim į keltą ir plauksim į salą. Vienu žodžiu. Yra reikalų biškutį, bet nieko tai. Kadangi pakuotę ėmėm, tai viską supildyti, čia pasą tik padavėm. Šiaip tai reikėtų pačiam čia viską darytis, bet čia pasitiko mus ir palydėjo ir taip toliau, dėl to, kad prekę čia pasiėmėm, aišku, jis brangiau, bet viskas paprasčiau. Einam į keltą.
Ir kadangi pirkom pakuotę, viską labai greitai užpildė, tai va einam į keltą. Greičiausiai be pakuotės, tai būtumėm ten dar eilėse stovėję, dar kažką tai. Vis dar keliaujam į viešbutį. Veda čia mūsų visų, tas va, nuves. Į visą pakuotį skaičiuoda, kad nuves. Mūsų viešbutis vadinasi Emerald Bay kažkoks tai. Tai va, nepasiklysim. Nuves berniukas. Toj turėtum nusigauti. Turėjom viešbutį pagaliau. Nu va, atėjau į kambarį, kambaris toks kišenytė, su labai gražiu vaizdu pro langą. O, toks langas, o. Nieko nesimato, nes čia tie tokie stiklai, kur seniau buvose kažkur tai sporto salėse, tokie rusų laivai. O, paplūdimys yra 2 minutės nuo mūsų viešbučio. Paplūdimys. Čia yra daug paplūdimių Boracay, bet šitas yra didžiausias, White Beach vadinasi. Boracay skrisda 3 stoteles kažkodėl, tai mes antroji stotelė, čia yra Station 1, Station 2, Station 3. Tai va, mes antroji stotelė, tai reikės čia rytoj poryt pasivaikščiot, pabandyti apeit kiek galima daugiau šitą salą. Pažiūrėsiu, ką čia dar nuveikti, kažkokį gal boat hoppingą pasimti ar dar kažką. Tai šiaip iš pradžių tai labai gražus paplūdimys atrodo. Tai čia baltajam paplūdimy, tai tavo toks paplūdimys maždaug, kiek čia gali būti, koks 20 metrų pločio, šalia kavinės, restoranai, čia prasideda kažkoks tai turgelis ir nemažai žmonių, šiaip šita vieta turbūt yra labiausiai busy, čia Boracay, yra kitų paplūdimių, kur yra mažiau busy. Tai va taip, daug yra šitų windsurfingo, valtelių, visokių. Gražu šiaip, o, toksai baltas mėliukas panašus kaip Palangoj. Daug žmonių visi laukia, turbūt šito saulėlydžio neužilgo turėtų būti. Geras oras pats tas, per karštą, nei lietaus yra, vėjukas yra, tai nėra labai karšta, labai liuks šiaip tai. Taip, vaikštam toliau. Sutemo jau visiškai, labai greitai sutemo. Ieškojau veipo, vienu žodžiu, tai gatvė, kur baisu buvo, bet po to neradau tas veipo parduotuvės. Bet radau parduotuvės šiaip, tai vienu žodžiu. Galvojau, nerūkysiu, bet jau ryte tamsu visai. Čia dabar naktinis gyvenimas prasideda, daug žmonių šiaip. Kad ir pirmadienį, kad ir lietaus sezonas. Tai va, kažkur eisim, atsisėsim gal, pasėdėsim.
šito, kur einu pagal paplūdimį, tai visur masažai, tatų, bufetai, viskas siūlo iš eilės. Stovi, siūlo visur, berniukai, mergaitės. Nežinau, kokį čia masažą siūlo, bet neklausim šiaip, bet reikės masažą pasidaryti. Dar yra boat hoppingas, nardymas. Tai klausim, kiek kainuoja island hopping, tipo po salas paplaukia, tai 900 pesų, kas yra 15 eurų. Ir 4-5 valandas, ar 4-6 su bufetu. Tai reikės gal rytoj arba poryt su laivuku paplaukiat. Voji Radžis, Filipinų. Užėjome į tokį kaip ir kavinukę, klubelis, paplūdimy. Žaidžia happy hour, tai kokteilis kainuoja 200 pesų, kas yra 203 eurai ir antrą gauni nemokamai, tai kokteilis gaunasi $1,5 euro. Tai nice. We will think about shisha. How much is it, shisha? How much is it? 600 sir, single flavor. Okay. 600. Kaljanas 600 pesų, 10 eurų. Tai geros kainos, tigu, kokteilis $1,5 euro, tai nesumatęs aš dar tai už tiek kokteiglių. Tai atnešė kokteilius, už 2 tokius kokteilius 200 pesų, šiaip paragavau. Alkoholis jaučiasi, ne pats geriausias mojito, kokie sugeręs, bet šiaip neblogas. Romo yra įpilta, ne vien tik vanduo ir spraitas. Ką, nauja diena Boracajui. Vakar ilgai nebuvom, išgėrėm po kelis kokteilius ir ėjom į kambarius, daug lauk. Einu pasivaikščiot, čia truputį į kitą pusę dabar eisiu. Pakalbėjau dėl plaukimo, tai rytoj greičiausiai 9 valandą, tai 900 kainuoja. Su bufetu ten 6 valandas, plus už kelias privačias salas reikia ten po keli šimtus sumokėti. Tai gausis gal ten $1,500 pesų, kas yra 25 eurai. Tai visai fun turėtų būti. Šiandien galvoju dar pasivaikščiosiu, dar Aurimas yra su draugė. Tai ir ant vakaro reikia eiti masažą pasidaryti, susiradau, kur neblogas masažas. Masažas 15 eurų, 900 pesų. Dabar yra nuolaida off-season tipo, šiaip 1700 pesų. Tai jo, 70 minučių masažas, vidiškas masažas, tai eisiu masažą pasidaryti, nes nugarytė dar skauda. Tai gal pataisys reikaliukus, reikia šiandien pasidaryti, gal rytoj. Ir jo, pasivaikščiat. Čia toksai baseiniukas, visai nieko, jūra, stiklinis baseinas, visai nieko vieta būtų išsinuomot turbūt. Tai čia dabar einu link uosto, iš ten va, atvažiavom. Nėra toli čia tas uostas, kažkom galima nueiti, turbūt čia po 1,5 kilometro. Turbūt per dieną visą tą salą apeičiau, nėra didelė. Siaura sala. Čia jeigu į šitą pusę eičiau, tai turbūt gal nežinau, kokie 500 metrų viso. Tai greitai kirišiau, reikės gal pabandyti. Biškį vėliau reikia patyrinėti kuo daugiau per šiandien. Ir vakarą eit masažiuką, tada pasidaryti, kad atleistų viską. Einam toliau. Labai ramu dabar, dar tik 10 ryto, tai nėra žmonių, čia vakare pagrindinis veiksmas. Dabar tai tuščias paplūdimys. Vanduo šiltas, kai kokie 26-27 laipsniai, vakar dar 10 valandą iššokau išsimaudyti, tai visiškai net neatgaivina vanduo. Labai šiltas, žinoma labai surus.
nes vandenynas. Tai ja. Gerai, vėl labai geras oras, šiaip yra bet pats gazas nėra per karšta. Pučia vėjas, biški banguoja. Reikia tikėtis, kad rytoj bus geras oras, nes kitaip negalėčiau su laivu plaukti, jeigu bus lietus ir vėjas, greičiausiai. Tai reikia tikėtis gero oro rytoj. Biški kliūčių užėjau. Vienu žodžiu, čia atrodo, kad daugiau nebelabai nueisiu kažkur, nes senuolas prasideda, paplūdimys baigėsi, tai reikia eiti atgal. Bet va, ilgas paplūdimys, mažai žmonių, labai neblogai čia. Galima privačiai, gan žmogus maudosi vienas. Visiškai no stress. Vienu žodžiu pasiėmėm kažkokį package, keturačiai, speedboatas ir su lynu nusileist kažkur. Jaurimai gerai gaunasi, nes iki Rosto to pačiu papramagausim ir jiems čia už 4 valandų yra šitas lėktuvas. Kad tą pačią nuvežti, tai labai gerai gaunasi. Dabar važiuojam, kažką čia jis dar siūlo. Vienu žodžiu. You cannot go faster because we are only following you. You go first so that you have no more disturbing you. Yeah, that's fine. Sometimes there are the Filipino people. Example, kuha ka naman dito ng ikuan pa niya, ma'am. Yan o yan. Ay, TV niya. We go to England. Ma'am, dito na tayo, ma'am. Let's go, sir. Va, atvažiavom, dabar turėtumėm speedboatą pasiimti. Tai čia kaip veikia dalykai, tu išeini, va toksai vienas iš filipiniečių tave pagauna, pradeda siūlyti pramogas ir visas tos pramogas, kaip suprantu, yra organizuojamos valdžios, o jie kaip ir tipo dirba valdžiai ir po to jiems taip suduodė. Tai ne privačios kompanijos kažkokios organizuoja, o visi dirba tam pačiam, tai Filipinams. Tai to toks pagauna tave ir tada jie nuveža tave nuo taško iki taško ir parveža ir taip toliau. Tai jo, įdomu šiaip tai. Laukiam speedboato, kelsimės į Kataklaną, ten kur oro uostas buvo ir ten bus keturačiai. Ir dar turėtų būti nusileidimas su lynu kažkur. Tai va, žiauriai draugiški šiaip tai Filipinėvo, ten jisai rodo sūnaus nuotrauką, kad žaidžia krepšinį, kad žino, kad Lietuvoje trūko 5 žaidėjų, nes prieš tai lietuvis prieš porą dienų buvo pas jį. Bankas? Ready? Steady? Važiavom į kitą vietą, einam su trosu nusileist. Po to varysim su ketursakė, laukia žmonės, kiti su keturačiais, tai einam nusileist su trosu kažkur tai. Čia pavažiavom 10 minučių nuo paplūdimio. Biški tokių džiunglių vaizdų kaip ir. Ten pačioje upė yra. Tai per upę ir kelsimės turbūt su to lyno. Tai einam žiūrėti.
Atėjom prie lynų, va šitos, tie dviesi leisis. Va ten. Let's go. Joshua, larga. Nu ir grįžtam atgal dabar. O jie tą. O jie huinė. Huinė yra brolis. Tangalų kalba. Huinė. Galima visus huiniom vadinti. Ką, nusileidom, dabar einam pasivažinėti biškį. Pusvalanduk daiktais. Aurimas šitą šoks, aš šį keturatį šoks. Tai einam, išsirenkam transporto priemonę. Aurimas bijo vienas važiuoti, tai jie dviese važiuos su šito žaisliniu. Aš tai normaliai varys. Pasivažinėjom su keturačiais, karo čia biškį gaidys. Nes vienas dalykas, per daug žmonių ir niekas nemoka važiuoti, tai velkas iš lėto ir nėra kaip gazą paimti. Vieną ratą gerai pravarėm, bet tada pradėjom ant lenciūgas kristi, 4 kartus lenciūgas buvo nukritęs. Yeah, sure. I'll just finish capturing. Because this is the famous tree in Philippines. Oh, famous tree? Čia kažkoks garsus medis, su kokiom šaknim. The famous tree in Philippines, sir. Čia mūsų draugelis. It's the famous tree, very old. Huilo? Yeah. Huila? Yeah. I will take picture. Another huila. Pradėti filmuoti, kai valgyti pasiėmėm, čia filipinietiškų patiekalų pasiėmėm. Čia vištiena, čia tokie kaip spring rollsai, o čia grinai kaip šašlykai. Žiauriai geri šašlykai, tokie su lašinuku, labai neblogai, labai skanu. Ar skanu, Aurimai? Žiauriai gerai. Paklauk draugelio, ar jam skanu? Jo, čia šitą turim draugelį, atėjo. Bet šašlykai tai geri. Filipinietiški šašlykiukai. Tai baigėsi mūsų pramogos. Aurimas su draugė išmetė oro uoste, o aš čia grįžau, dabar reikia valtį pasiimti. Kažkur va su šitais žmogeliukais ir keliauju atgal į viešbutį.
Reikia įsimaudyt gal ir bandyti susirast masažą, kur pasidaryti. Biškį lietaus nudavė, nes oras apsiniaukė, tikiuosi, kad rytoj bus geresnis oras. Ta prasme, nebus lietaus, galėsiu su laivu paplaukėti, nes jeigu bus lietaus, tai nelabai išeis. Greičiausiai net neplauks laivai, tai jo, šiaip žiauriai faini žmonės. Šitas, kur mūsų gidas buvo gidas, kaip čia pavadinti, tai kiek iš kokias 4 valandos su mumis prabūna, tai sakė, dieną gauna 350 pesų, kas yra 6 eurai. Nu, plus tipsai, jeigu duoda tipsų. Tai, bet jis linksmas, fainas, labai paslaugus, beproto paslaugus, malonus. Tai žiauriai stebina žmonių gerumas, nuoširdumas ir niekas nebando niekada apgauti nieko. Ir kol kas per 2 savaitės, tai visiškai jokios skemo nieko. Tai laukiam vėl valties ir plaukiu atgal į Borokajų. Yra sala Kataklan. Žymiai didesnė sala už Borokajų. Borokajų yra labai mažytė sala, Kataklan yra didelė sala. Tai laukiam valties ir plauksim atgal į Borokajų. Parplaukiam mūsų salą. Šiaip 17 minučių peškom, kiek čia 1,5 kilometro eiti. Tai galėčiau šitą pasimti tuktuką, bet eisiu peškom, nes neturiu grinų. Nežinau, čia reikia keityklą susirasti ar bankomatą, tai va. Čia yra stotelė Station 1 gal, net nežinau, čia kaip su tom stotelėm. Tai iš čia išplaukė laivai į kitas salas. Tai vainu, pasivaikščiosiu, lietus nebelyja. Šiaip norėčiau tik masažą, dabar 4:30 jau, bet spėsiu. Grįšiu namo, įsimaudysiu ir tada reikės pasikeisti pinigų arba išsimti iš bankomato ir eiti ieškotis masažą. Tai na, gal kažką gražaus, įdomaus pamatysiu, nufilmuosiu. Tai pasivaikščiokim. Diena Borokajai, atvariau į Island Hopping, laukiu laivo. Čia toks mažas bardakėlis iš ryto, nes turbūt visi laukia laivų, plauks. Tai laukiu, žiūrėsiu, ką čia pamatysim. Gerai atsisėdau priekį, tai taškas žiauriai, visas šlapės ir pareis vėl banga. Banguoja, tai ir duoda čia priekį vandens. Atplaukiam į pirmą stotelę, čia kažkokia sala. Būsim 30 minučių, blema visas.
Neturiu rankšluosčio, į akis pateko tos sūraus vandens, tai nežinau, einu ieškoti, gal čia rankšluostį kokią nusipirkti, akinių dar nepasiėmiau. Ajajaj. Einu, sudarysim. Taip. Žodžiu, tik atplaukėm iš karto prie labai daug prekeivių, siūlo gėrimus, visokias kitas nesąmonės. Čia galima šitą valtį tokį išsinuomot, va šitą permatomą paplaukėt. Tai jo, vaikštą pardavinėja visokius apyrankės visokias, dar kažką ten, nelabai domėjaus. Šiaip tai daugiau ramu čia. Nieko čia įspūdingo nėra. Tai gražu. Gražu. Va, mūsų laivas. Nežinau. Ja, dar vienas įdomus dalykas, kad čia visi apsirengę maudosi. Filipiniečiai, azijiečiai, visi jie su maudymosi kostiumais nesimaudo. O, su drabužiais maudosi. Taip turbūt priimtina pas juos. Nusipirku akinius. Čia atnešė čiuvas. Yeah, I think so. Ray-Banus nusipirkau už 8 eurus. Jo, saloj kažkokioj, kur žmonių beveik nėra, tai gal ir neblogai už 8 eurus. Ne, šiaip namuose palikau, tai reikia kažkokio akinių, nes žiauriai akis pavargsta. Plaukiam į kitą salą, kuri yra Krokodilo sala. Čia antras sustojimas bus. Ten galima bus pasnorklint, tai bus matyti. Įdėjau telefoną į maišelį, kad nesušlaptų, tai nežinau kaip garsas ir kaip vaizdas gali būti, ne koks turbūt. Tai ja, keliaujam toliau. Varau pasnorklinsiu, bet neturiu su kuo filmuoti, bijau telefoną nardint, šiaip waterproof turiu keisę, bet gali vis tiek sušlapti, tai nefilmuosiu po vandeniu. Išlipom į salą, vienu žodžiu, čia priešpiečius duos pavalgyti, yra į kainą įeina. Tai bufetas, pažiūrėsim, ką čia gero galima rasti. Einam. Prisidėjau dalykų, tai čia krevetės, šašlikiukai, žuvis, ryžiai, daržovės. Šiaip aplinka, nu, tokia paprasta, kaip kaime. Tokia startėse, ta guminė. Tai ja, ragausim maisto. Paragavau žuvis, tai nieko gero. Tie šašlikiukai, tai visai neblogi, tai šašlikiukai jaučiu visada. Čia tokie filipinietiški šašlikiukai, tasai barbekių jų toksai. Užmauna kelis mėsos gabaliukus ir ant anglių pakepa. O daugiau nežinau, krevečių dar neragau, bet krevetės bus kaip krevetės. Daugiau tai šiaip neįspūdingai, šiaip tai, bet nu, sueis. Nu ką, užvalgiau, nepasakyčiau, kad įspūdingai skanu buvo. Labai taip pigiai, krevetės netgi tokios. Nu, nesvarbu. Lauk, iš čia pajudėsim dabar. Labai karsta vėl tapo, saulėta. Ant saulės tai svilina gan neblogai. Tai va, dar turėtum į 2 vietos turbūt plaukti, dar apie 2 valandas paplaukėsim. Reiks grįžti viešbutį. And for those who want to go in, you can also bring your life vest with you and your Atvykom į kitą stotelę, man atrodo, čia paskutinė stotelė, tai čia privati sala, tokia visiškai mažytė sala, Crystal kažkaip vadinasi. Tai čia aplinkui galima per pusvalandą turėti turbūt apeit, čia toks mažas paplūdimys.
Ten Borokajus, ten Kataklanas, čia dar kažkokia mažytė sala. Čia galima kažką atsigerti, nusipirkti, einu, pasimsiu kažką atsigerti ir pačilinti turbūt. Jep. Okay, hug for hug. Okay, 1, 2. Vienu žodžiu, čia šitoj saloj pora urvų kažkokių yra, tai kaina 300 pesų, kas yra 5 eurai. Hello. Thank you. Tai einam pažiūrėti tos urvus. Čia viduj kažkur dabar atėjom, to nuves iki urvų. Minutes only. We only have a 50 minutes here. So Salos žemėlapis vadinasi Crystal Cove. Sala. Mažytė sala. Alright guys, let's go. Valandą pabūsim. Čia yra maketas salos. Einam toliau, žiūrėk, kur čia nuves. There's so many things I want to talk about. See as my people just stay suffer now. My country bad and my country harder now. Nowhere to go and there's nowhere to run. But I no go mind, I go put my grind on my mind. I no go fear, I go try make I dey my lane, no. Cause my brother say, water, no get the enemy. So I no one get the enemy. And I go flow like the river. It doesn't matter what. Grįžau prie viešbučio savo, persirengiau, dabar išėjau dar iš šitą iki beveik visą praeitį. Jeigu 1,5 kilometro nuėjau, tai gal bandau iki galo nueiti. Čia šitas White Beach yra ilgiausias paplūdimys Borokajai. Jisai yra, tai čia gaunasi, vakariniai daly, beveik visa vakarinė salos dalis yra šitas paplūdimys. Apeisiu, nueisiu dar pavalgyti, gal nueisiu dar masažą kažkur pasidaryti, nes dar nugaras skauda. Ir greičiausiai tiek iš Borokajaus. Rytoj skrendu atgal į Manilą. Ten už kelių dienų atvažiuos pažįstamas Darius ir pažiūrėsim, gal dar į kokią salą keliausim. Tai tiek. Ačiū žiūrėjusiems. Jeigu patiko, paspauskite like, prenumeruokit. Ir tikiuosi, neužilgo padarysiu kitą video. Tai greičiausiai, jeigu keliausim į kitą salą, iš kitos salos bus video, arba iš Bankoko, nes iš pačios Manilos tai nelabai ką yra ten befilmuoti, greičiausiai nieko netyrinėsiu, nes nekaifuoju aš toj Maniloj ten. Tai tiek, gerai. Ačiū visiems ir iki kitų kartų. Keliauju į oro uostą ir skrisiu į Manilą, yra dar 3 valandas, su laivu perplaukau. Tai kelionė atgal kainuoja tik 230 pesų, nes nereikia aplinkosaugos mokesčių mokėti, tai dabar va paskutinis. Važiuoju su tokiu. Važiuoju iki uosto, dar turiu 3 valandas, vėl nežinau, pabandysiu video sumontuoti tiek iš Borokajaus ir sutiksim kitam video.